Krepšininko ten po krepšiu. LiAngelo Bolas, taigus metimas iš trijų taškų zonos ir štai kas atidaro. Vytauto komandos taškų. Kokios svarbos rungtynės žaidžia jų komanda, Tomas Dimša. Nepataiko iš geros situacijos, LiAngelo Bolas turi erdvės ir dar vienas jo tritaškis. LiAngelo. LiAngelo Bolas, trečias tritaškis. Pirmajame rungtynių kelinyje, 3 iš 4, LiAng gyvybingas Tamulis pastarųjų atakų metu. Pažiūrėkit, kas čia darosi, LiAngelo Bolas pataiko ketvirtą tritaškį. Kelskis Teigerkis arti krepšio, 2 taškai. O čia Rašauno Broduso puikus perdaimas LiAngelo Bolui ir Vytauto komanda. Su LiAngelo priešakyje turi 8 taškų persvarą Ramūnas Svirka.